Gerą penktadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Ačiū, kad esate kartu. Keliaujame į Aukštaitijos sostinę Panevėžį. Veiksmo vieta Cido Arena. Viena žvaigždžių komandos pozicinė ataka ir po lenta. Puikiai tvarkinės. Orelikas. Sudėtingoje situacijoje buvo užpelnytas taškas. Ir dar kartą taikliai. Karalį Gušiką netrukus matysime aikštėje. Vienu metu Skučas ir Gušikas rungtyniavo Utenos Uniklub Kazino Juventus ekipoje. Gediminas Arelikas. Žvaigždžių komandas penketuke. Kristupas Glūdytis. Pasirodęs aikštėje Černas Beliška. Vaičiūnas iš tolimo nuotolio aukštą trajektoriją. Pro šalį skrieja kamuolys. Antras šansas Gagičius. Tą šansą išnaudoja ir didina. Vaičiūnui kol kas atsidaryti nepavyko. Vasiliausko pagalba ir Dmitras Kapincevas. 2-4. Kapincevas atsitraukė, Džordžia netakuoja iš distancijos. Moris užais nugarai krepšį. Jarumbauskas. Iki galo Simo Jarumbausko viražai. Vasiliauskas nespėja Paževičius dalintis kamuolį su Vaičiūnu. Ir jį praranda. Dėjimas iš viršaus, taip. Dar vienas perimtas kamuolys su vis. Pataikyti 10 iš 21 dvitaškiai. Tolimo nuotolio dabar jau atakuojama prastesniu nei 50% tai gero mačo. Su Bolonijos komanda Europos taurėje, taip pat ir Lipkevičiaus bei Dovido Giedraičio nebuvimas šiose rungtynėse. Jarubauskas pataiko nuo lentos. Nepusės net 30 taškų ir susikrovusios 17 taškų pranašumą iš toli. Gendiminas Arelikas pataiko. Beje, nei viena komanda taškų nesurinko, nors atrodo toks žaidimo planas turėtų būti parankus. Vienas žaigždėms Kristupas Danisevičius, kalpa per jį pasirinko Gušikas. Beručka iš tolimo nuotolio, dar kartą metą taiklį. Nepavyko prieš paskutinę trečią kėlinę minutę. Beručka nebenori dalintis kamuoliu. Iš kairėjo krašto metą taiklį. Beručka dviesų sustabdo panevėžiečiai. Vienas prieš vieną, Johnsonas besibaigiant atakos laikui pataiko savo pirminį metimą. Po karą Džordžio Gagičiaus bonusai. Prieš legionierių iš Ukrainos. Iš tolimo nuotolio metą taikliai Glūdytis. Gagičius iki galo iš viršaus. Dar vienas 2 prieš 2. Labai dažnas ryškinys, mėgstukas prie tritaškio. Pozicinėse atakose Jarubauskas kamuolį praranda 2 prieš 1. Su Markelo Johnsono pražanga. Gagičius nusprendė dar toliau žaisti kamuolį. Berzinis pataiko. Latvijas iš dešinio. Tas prieš vieną randi Kalpaperis. Su Karoliu Giedraičiu susikūrė progą, atakai pataiko iš vidutinio nuotolio taškų. Kristupas Žemaitis, paskutinis šansas. Metimo į krepšį nepamatėme, taigi Aukštaitijos trečiajame šiame sezone tarpusavio komandų derbyje. Pasvalio pieno žvaigždės varžovo arenoje parbloškė trečią vietą reguliariajame sezone užsitikrinusi Panevėžio Lietkabelį.